Sveiki, gerbėmėjai žiūrovai, dar viena mano laida. Šioje laidoje aptarsime būdus, kaip numesti kūno riebalus, nesportuojant. Būtent, nes aš, kaip jūs sakiau, aš 3 mėnesius nesportavau ir numečiau 4% kūno riebalų. Jeigu aš tai galėjau padaryti, galite padaryti ir jūs. Nu, 4% gal ir neatrodo daug, bet patikėkite, aš paprasčiausiai daugiau nelabai tai ir galiu. Jūs galite numesti 10-15% neįdami į sporto salę. Pirmiausia, aš nesakau, kad sportas yra nesveika. Aš sakau, kad sportas yra labai sveika, bet gal yra kažkokia priežastis, kodėl jūs neįmėte sporto. Gal jūs negalite, gal pas jūs, taip sakant, kažkokia trauma, dar kažkas, gal sveikata neleidžia. Na, yra pilna priežasčių, kodėl jūs galite nenueiti į sporto salę. Gal jūs dirbote per 3 darbus, dar šeima, dar vaikai užsikarė, dar žmona, kurią reikia patenkinti, taip sakant, daug reikalingų. Gerai, iš karto pereiname prie temos, negaiškime laiko. Taigi, pirmas būdas tai yra temperatūra. Ką aš turiu omeny, sakydamas temperatūra? Temperatūra tai reiškia, kad jūs namuose galite laikyti tam tikrą temperatūrą ir tokiu būdu numesti svorį. Sakykime, pas mane dabar namie yra, štai yra laikrodis, galite pažiūrėti, laikrodis ir čia yra, reiškia, termometras. Taigi, pas mane namie dabar yra nepilni 18 laipsnių šilumos. Taigi, 17.9. Ką dabar tai reiškia? Matote, kaip aš apsirengęs. Jūs galite daryti tokias šalčio vonelės vadinamas. Kaip tai? Na, tiesiog būkite taip, kad jums būtų iš tikrųjų labai šalta. Man, pažiūrėjau, nėra šalta mano kūnas, dabar degindamas riebalus, iškiria labai daug šilumos. Jeigu jūs būtume šalia mane, iš tikrųjų, buvo toksai, reiškis atvejais, aš jums papasakosiu. Aš buvau netaip seniai diskotekoje, na, pasišokau, ir šalia manęs buvo panelė, grinai per metrą. Sako, aš negaliu patikėti, kiek tu skridi šilumos. Tu sako, kaip kažkokia karščio baterija. Iš tikrųjų, nes mano kūnas, sakau, tiesiog dega, degina riebalus ir tiek išskiria šilumos, kad iš tikrųjų aš net kaip prišildau kambarį. Pats prišildau kambarį, be jokių, ta prasme, šildytuvų ir taip toliau. Labai daug išskiria šilumos. Aš žinau, kad yra nemažai, reiškia, kultūristų, kurie naudoja tokius, reiškia, na, nelabai sveikus dalykėlius, turiu pasakyti, chemiją, kuri irgi, reiškia, jų organizmą irgi priverčia, reiškia, pereiti tokią anabolinę kaip ir stadiją, kai organizmas tiesiog degina riebalus ir jiems irgi, jie irgi sako, kad jiems labai karšta, bet jiems iš tikrųjų labai karšta, man nėra karšta, man yra normalu. Tiesiog aš žinau, kad mano kūnas degina riebalus ir aš tokiu būdu galiu būti šaltose temperatūrose, be problemų, aš galiu palysti pro šaltų dušų. Tarp kitko, dar vienas būdas labai lengvai numesti kūną riebalus yra šaltas dušas. Atsikėlėte iš ryto, įsijungite šaltą dušą, stovėkite minutę, stovėkite 2 minutės, patikėkite, jūsų organizmas tai pradės deginti kalorijas. Jūs per tas kelias minutės labai daug kalorijų sudeginsit. Ir po to, po dušo, apsišluosite, neskubėkite įlysti į drabužius. Užsimovėte trusikėlius, galite netgi išeiti į lauką, jeigu laukė minus 20, na, jeigu turite savo gėmą. Nepatarčiau eiti, jeigu jūs gyvenate kur daug būtų. Žinote, ką aš turiu omeny. Tai reiškia, tai va, na, galų galia, jeigu pas jūs namie nėra labai šilta, vėlgi puikus būdas numesti riebalus, tai sakau būti pusnogiu ir tiesiog naudotis tą temperatūrą, tokiu būdu deginti riebalus. Gerai, dabar perėmėme prie kito būdo. Kitas būdas yra atvirkščias, šiluma, didelis karštis. Iš karto, jeigu jūs, pavyzdžiui, esate kur nors, na, kaip aš buvau Tenerifėje, lengvas būdas numesti svorį koks, pakepti ant saulytės, tiesiog pabūti ten, kur labai šilta. Be to, jeigu jūs, kaip aš, ilsitės kažkur tai palangoje, dar kur nors, dar vienas būdas, taip sakant, yra pabūti jūroje, nes jūroje šalta, organizmas vėlgi pradės deginti riebalus, kad išlaikyti jūsų kūno temperatūrą.
Puikus būdas numesti riebalus, taip pat yra pirtis. Nuveikite į pirtį, išbūkite kiek įmanoma daugiau. Niekur jūsų organizmas nedings, jam teks deginti riebalus, kad kaip nors išlaikyti jūs gyvą. Kitaip jūs mirsite toj pirtį, nu ir organizmas nenori, kad jūs numirtumėte. Todėl pirtis, sakyčiau, vienas iš geriausių būdų, tikriausiai numesti svorį. Kitas dalykas, mes labai ilgai ten negalime išbūti, nu, bet vis tiek 15 minučių, galbūt 20 minučių, žiūrėkite kaip išeina. Na va, tai jau mes turime dar vieną būdą, kaip numesti svorį. Po to, paskutinį, ką aš norėčiau paminėti, dar tokį, reiškia, būdą numesti svorį, kurio jūs tikriausiai nežinote ir tai bus turbūt vėlgi šokas jums. Tai yra kava. Martynai, kava. Tai yra kava, būtent. Nu, gerkite kavą, bet žinote, žmonės iš tikrųjų nelabai supranta šiais laikais, kas yra kava. Žmonės geria visokį velnę, visokį myžalą, iš tikrųjų galvoja, kad tai yra kava. Aš nesakau apie tą tirpę kavą, kad ten žmonės šiais laikais naudoja visus tos instant coffee, žinot. Būkite normalūs žmonės, tie visi latė, chujebė, atsiprašom, nu čia net nėra kava, čia atsiprašom, nu, išsipisinėjimas, rimtai. Jūs norite numesti svorį ir gerite latai, nu, sėkmės, tikrai, jūs nenumesite nei svorio, nei sulėsėsite, jūs dar ir priaugsite svorio ir taip toliau. Jums reikia kofeino, bet jums reikia kiek kofeino, daug. Sakykime, aš naudoju, man normalu yra naudoti 400-500 mg kofeino per dieną. Tai normali dozė, iš tikrųjų. Tai yra normali dozė tiems, kas yra sveiki, normalūs žmonės, jaunatviški. Tie, kurie nori būti darbštus, tokia dozė yra puikiai normali, yra daug pastebėjimų, kad tokie žmonės ir gyvena ilgiau ir yra sveikesni. Iš kitos pusės, jūsų organizmas galite vienos kitos priežasties netoleruoti kofeino. Bet aš manau, kad šiaip mūsų genai gali keistis. Aš to tikiu, kad mūsų genai gali keistis priklausomai nuo to, kaip jūs gyvenate ir, taip sakant, genai pritampa. Genai pritampa. Man net nepatinka, kai žmonės sako, a, pas mane tokie genai. Pas mane irgi buvo tokie genai. Žinote, aš kažkada svėriau 106 kg. Ir aš visiems sakiau, kad pas mane tokie genai. Žinoma, kol aš kalų galiai neįsiaiškinau tiesos, kad aš tiesiog maitinuosi ne to, ką aš turėčiau valgyti. Taigi, gerkite kavą, bet kava normali. Reiškia, ta vadinama ground coffee iš netirpios kavos. Reikia, kad jinai būtų ekologiška, nes šiais laikais jau kavo kaip pribuškė visokių šia, tai jau atleiskite, ten jau lieka nebe kava, o vieni chemikalai. Nenuodykite svarės, darykite ekologišką kavą. Dabar jums vieną dalyką pranešiu. Tiesą dar norėjau pasakyti, kad išgeriu kažkur 5-6, kartais 7-8 puodukus kavos. Man yra normalu. Taigi, jeigu jūs išgeriate vieną silpną kavytę ir galvojate, kad jūs geriate kavą, tai noriu jums pasakyti, kad jūs jokios kavos negeriate, čia iš tikrųjų yra labai mažai, čia tiek, kiek turėtų gerti močiutės 200 metų. Tai aš tikiuosi jūs pakeisite savo nuomonę, gersite daugiau kavos ir iš tikrųjų pasijausite geriau ir organizmas daugiau degins riebalus, nes jūsų metabolizmas padidėjęs. Ne veltui, dabar kultūrizmai yra taip populiaru, na, žinoma, jie negers kavos, jie kažkokias tabletės, na, kultūrizmas yra kultūrizmas, jie žino, kad išgėrė, reiškia, tų kofeino tablečių, čia jų kava, jų organizmas degins riebalus, na, bet mes kaip sveikuoliai, mes naudosimės kavą, kava visgi turi ne tik kofeino, tenais yra daug antioksidantų, jeigu to nežinote. Kava yra, kiek žinau, penktoje vietoje pagal oksidantus, antioksidantus aplamai. Ir labai apsaugo mus nuo, reiškia, blogų gyvenimo sąlygų, nuo oksido, kuris mus senino ir žudo. Na, nenorite susenyti, sakau, vartokite daug kavos. Dabar, reiškia, kas norėjau pasakyti. Aš dabar sukursiu laidą, kaip kiekvienas žmogus galėtų per mėnesį. Na, žiūrint, kiek jūs turi balų turit, na, per mėnesį, gal per du, numesti savo kūno riebalus, nereikalingus kūno riebalus, grinai naudodamasi aklai,
ir bukai tuo, ką aš jums pasakysiu. Dabar jums nieko nereikia žinoti, jūs lengvai visą tai pritaikysite prie savo mitybos, tai vadinsis šokiruojanti kavos 1500 kalorijų dieta. Iš karto noriu jums pasakyti, jūs jausitės gerai, šiltai, energingi būsite ir tuo pačiu deginsite riebalus, neprarasdami kūno raumenų masės. Ir priedo jums nebūtina bus sportuoti, jūs galite daryti ką norite, jūs galite visą dieną gulėti prie televizoriaus, jūsų reikalas. Bet norėdami geresnių rezultatų, žinoma, sportas, aš prie sporto nieko blogo neturiu, aš pats dabar žadu užsirašyti sporto sąlygai, kaip ir sakiau, 3 mėnesius darau subalsėti, nesportavau, iš tikrųjų aš noriu sporto, mano organizmas reikalavo sporto, aš noriu šiek tiek raumenų, apie tai bus daug laidų iš jūsų, dabar žiūrėkite mano laidas, nes bus labai daug įdomių laidų grinai apie figūrą, apie raumenis, apie sveikatą, natūralizmas, aš nenaudoju, sakau, jokių chemikalų pas mane. Vienas vienintelis maisto papildas, kurį aš dabar vartoju, tai yra vitaminas D ir netgi to aš dabar nevartoju, nes aš ką tik buvau Tenerifėje ir ten gavau vitamino D, taigi kuriam laikui, kol aš jausiuos normaliai, aš vitamino D nenaudosiu. Tiek bus šiai laidai, tikiuosi supratote, taigi šaltis, šiluma, kofeinas. Šaltis, šiluma, kofeinas. Viskas. Ir žiūrėkite, dar kai miegate, irgi neprisiplokite per daug. Jeigu jūs save išlaikysite šalčio būsenoje, priversite kūną patį save šildyti miego metu, jūs galite be galo daug sudeginti tokių būdų kalorijų. Na, žinote, tai nebus taip paprasta padaryti, nes jums bus iš tikrųjų šalta, jūs būsite kaip ledinis. Bet patikėkite, iš ryto atsigersite, jūs jausite šiltas, jūsų organizmas degino visą naktį riebalus ir šildė jūs, šildė ir jūs, nu, taip sakant, jeigu taip mėgosite kiekvieną naktį, patikėkite, su riebalais problemų jokių nebus. Na, viskas, jau dabar užteks tikrai šiai laidai, viso geriausio, čiau! Ir mėmėjai žiūrovai, toliau pristatinėjau jums savo knygą, dabar skaitysiu ištrauka iš savo knygos, tai bus truputėlė ištrauka, taip pat neskubėkite išjungti, tikiuosi išklausysite. Iš tikrųjų, knyga labai tokia nuotaikinga, daug visko paliesta, šiek tiek filosofijos, šiek tiek tokių nuotykių, labai aštrių, žinote, kaip žmonės šiais laikais mėgsta. Jūs jaunas žmogus, jums ši knyga tikrai labai patiks. Jeigu jūs vyresnis, jūs daug ką sužinosite taip pat. Nesvarbu, ar jūs mėgstate tiesiog pasilinksminti, ar jūs norite daug sužinoti, ši knyga jums. Taip kad skubėkite pirkti. Dar kartą kartoju. Knyga atsiras 2017 metais, spalio viduryje visose Lietuvos knygynuose. Klausykite. Reiškia, viena iš dalyčių. Maždaug vidurys knygos. Mirties pranašas. Konstantiną iš miegų pažadino keistas garsas. Garsas sklindantis lauke. Jis nieko met nebuvo girdėjęs nieko panašaus. Tad neįsivaizdavo, kas galėtų skleisti šį garsą, nes neturėjo su kuo jo palyginti. Lauke girdėjosi šiurpus šunų kaukimas, tarsi kam nors mirus. Konstantinas instinktyviai atsisėdo. Šalia savęs išvydo gulinčią nuogutėlę šiaurietę. Iš po kailių kišojo jos stambi sniego baltumo koja. Išgirdusi kurtinantį garsą, ji taip pat atsisėdo, apnuogindama abi savo krūtis. Bet dabar trovėtis nebuvo laiko. Ten, lauke, vyko kažkas neįprasto. Abu šoko iš patalų. Konstantinas tik dabar pastebėjo, kad yra nuogas. Atsiminė, kad vakar pirmas palindęs po kailiais. Po to, matyčiau, rietė atsigulė šalia jo. Aišku. Juk kito guolio jurtoje nėra. Štai kodėl jam šiąnak mėgojusiu taip šiltai ir saldžiai. Abu puolė rengtis. Šiaurietė atrodė labai sutrikusi ir net išsigandusi. Netrukus abu jau stovėjo lauke. Sunku aprašyti tai, kas dėjosi prieš jų akis. Viskas aplink keitėsi. Horizonte kilo saulė, jei tai, ką jie matė, galima buvo taip pavadinti. Tai buvo didžiulis ugnies kamuolys, skleidžiantis tokį karštį, kad sniegas tirpo akise.
Netoliese už pusšimčio metrų, laužydamas ledynus, dikte dygo galingas kalnas. Danguje sparnais plasnojo angelas. Tai jis skleidė tą klykiantį garsą, tarsi įspėjimą, o gal nuosprendį. Kalnas vis stiebėsi aukštyn, traiškydamas viską aplink. Ši vieta tapo nebesaugi, šiaurietė nedelsdama pribėgo prie virvėmis pririštų šunų šalia jurtos. Konstantinas sumojo, kad tai jais jį vežė tada, kai jis iš nusilpimo nebepajėgė paeiti. Iš pradžių moteris bandė šunis pakinkyti į rogas, bet greit suprato, tam neužteks laiko. Tada paleido juos ir šunis kartu su šiaurietė ir Konstantinu pasileido tolyn nuo tebe dykstančio, vis didesnį šešėlį metančio kalno. Jiems bėgant šunis pradėjo keistis, virsti kažkokiais magiškais, pasakiškais gyviais. Ir neilgai trukus vietoj šunų šalia jų skuodė troliai. Kiek pabėgėję, jie sustojo ir toliau su jais nebebėgo. Konstantinas su šiaurietė pralenkė būrį pingvinų, kurie visi iki vieno taip pat keitėsi, virto kažkokiais Konstantinų niekada neregėtais, nepatraukliais, ilganausiais, padarais išsprogusiomis akimis. Konstantinas vis dar jautėsi silpnai, nebuvo visiškai atsigavęs ir minutėlė sustojo atgauti kvapo. Šiaurietė jo nepaliko, ji taip pat giliai visą krūtinę alsavo. Sprintas iš jos stambaus kūno atėmė ne ką mažiau jėgų. Abu atsigręžę sužiūro į tebeaugantį kalną ir besikeičiančią gamtą. Vietovės buvo nebeįmanoma atpažinti, aplink kalną skraidė būriai keisčiausių paukščių. Tai net nebuvo paukščiai, per dideli, tai buvo tarsi kokie jūros periodo skraidantis dinozaurai, bet ir tai nebuvo tikslus skraidančiųjų apibūdinimas. Jų kūnų oda buvo kiek permatoma, vienų raudona, kitų geltona, trečių žalia. Atrodė panašus į drakonus, būriais skraidydami sudarė danguje įvairias besikaitaliojančias formas. Vaizdas tikrai buvo nuostabus, tik kad nei šiaurietė, nei Konstantinas šioje besikeičiančioje aplinkoje nesijautė saugus. Ledynai už keliasdešimt metrų nuo jų plyšte plyšinėjo, viską siurbdami po savimi. Matė, kaip po ledo luitais prasmego troliais pavirtė šunis. Tas pat ištiko ir buvusių pingvinų būrį. Ledai toliau trūkinėjo, lūždami į šonus, lyg pro juos plauktų nematomas ledlaužis. Konstantinas pagriebė šiaurietės ranką, pažvelgė ją į akis ir pamatė tokį žvilgsnį, jei šios permainos prilygo į save pasinėrusių žmogaus, gyvenančio savo fantazijų pasaulyje Armagedonui. Viskas, kas jai buvo brangu ir miela, viskas prie ko jai buvo pripratusi, viskas, kas ir buvo jos, kaip žmogaus esmė, dabar biro į šipulius. Jai nieko daugiau nebereikėjo, jokių pasakiškų paukščių, jokių pasakiškų žemių. Čia, toje mieloje, jaukioje jurtoje, kur gyveno ledynų šalyje, kur žvejojo, pasiliko jos siela. Šis naujas pasaulis šiaurietėje buvo visiškai svetimas. Konstantinas stengėsi ją pasimti kartu, tempdamas už rankos, bet šiaurietė stovėjo kaip įbesta ir nejudėjo iš vietos. Bėgant, sunerimęs savąją kalbą ragino Konstantinas, bet ji liko nebili, tik iš akių riedėjo širdgėlos skausmą išduodančios ašaros. Tada ir aš pasiliksiu, pareiškė Konstantinas, duodamas suprasti, kad be jos niekur nežada eiti. Staiga visai šalia jų trekštelio ledas ir aštrus jo nuolaužų gabalai atsistojo piestu, o po to nugarbėjo žemyn. Konstantinas atsargiai pažvelgė jiems įkandin, pasibaisėjęs išvido, kad jiedu dabar atsidūrė vos nedanguje. Jei ledas įlūžtų po jų kojomis, jie smigtų šimtus metrų žemyn, o kadangi nei jis, nei šiaurietė nėra pasakiški gyviai, tikrai užsimuštų. Konstantinas vėl įsmėgė akis į moterį, bet tavęs neįsiu suriko. Šiaurietė stipriai suspaudė Konstantino ranką, kurią jis tebelaikė jausios. Vėl sutratėjo ledas po jų kojomis ir jie, nieko nebelaukdami, pasileido lėkti, kiek turėdami jėgų. Konstantinas išgirdo lūžinėjančio ledo garso už jų nugarų. Jiems bėgant po kojomis traškėjo ledas, visas net linguodamas. Kaip išsigelbėjimo švyturį Konstantinas matė priekyje prieš akis šviečiant šviesos tunelį, nebesidairydami atgal lėkė griūdami ir vėl atsikeldami, kiek kojos neša, nuo
pragaištingų žinėjančių ledų. Pagaliau ledų, pagaliau pasiekė tunelį, bet kai jau reikėjo į jį tik žengti, šiaurietė atsisakė toliau eiti. Eime, eime, ragino ją Konstantinas vieną koją stovėdamas ant šviesos tunelio, tiesdamas savo tvirtą vyrišką ranką, kurios šiaurietė nenorėjo paimti. Ledas tuo metu toliau skilinėjo ir kas sekundė kėlė mirtiną pavojų. Dabar arba niekada, kaip įmanydamas bandė prasibrauti prie netekties aptemdyto šiaurietės sąmonės Konstantinas, bet taip ir nesugebėjo. Niekada, tarsi supratusi, ką pasakė Konstantinas, suriko šiaurietį ir ledui kaip trapiam stiklui suskilus po jos kojomis nugarmėjo žemyn. Ta pat akimirka Konstantinas įkėlė antrąją koją iš visos tunelį ir jau krisdamas į prarąją, kūnų bei sąmonė persikėlė iš visos tunelių koridorių. Kurį laiką jautėsi į tarp dujas, širdis krūtinėje daužėsi kaip pamišusi. Klupėdavas ant koridoriaus grindų dar ilgai negalėjo atgauti kvapo. Staiga pajuto žvilgsnį, pasukęs galvą išvydo jaunuolį. Tas nustebęs stebėjo į Konstantiną, paskui ramiai atsistojo į vieną iš visos tunelių ir kaip čia įprasta išsisklaidė ore. Tiek bus šiam kartui. Pirkite mano knygą. Čau!